Taigi, tai šį vakarą, šiandien vakare pas mus svečiuojasi, kaip jau minėjau, poetė Violeta Palčinskaitė. Ir aš jos labai čia plačiai nepristatinėsiu, nes tai padaryti padės šio vakaro vedėja, leidyklos Tyto Alba vadovė, ponia Lolita Varanavičienė, kurios... Ponia Lolita, jūs gal galėtumėt ką nors pasakyti? Taip, aš ir pamojavau ranką. O, labai gerai. Visiems labas vakaras, bus labai smagu. Bus labai smagu. Tai štai, taigi, ponia Lolita, kaip minėjau, jinai vadovauja leidyklai Tyto Alba, kurioje poetė Violeta Palčinskaitė yra išleidusi daug knygų. Ir paskutinė jos knyga, kurią naujausia knyga, kurią galbūt Lolita ir turi, tai jinai vadinasi Bala nematė. Apie ją matyt irgi daugiau pakalbėsite, aš tikiu, šio vakaro metu. Tai prieš tai, kai perduosiu žodį, dar noriu pakviesti jūs visus dalyvauti ir kitose virtualios savaitės, literatūros savaitės renginiuose, kurie vyks 7 valandą vakaro ir kiekvieną dieną mes susitinkame vis su kitu poetu. Tai gerai, tai savo litaniją aš baigiau. A, dar tiesiog perspėjau iš karto visus, noriu perspėti, kad jeigu bus kažkas išdikaus, trukdys, rašys kažkokius nesąmoningus dalykus į čatą, kalbės tuo metu, kai kalba poetė arba ponia Lolita, tai mes dėja turėsime tokį tą žmogų išprašyti iš šio kambario ir jisai daugiau į kambarį pakliūti nebegalės. Gerai, sutarė. Nu viskas. Dabar jau perdodu žodį jums, Lolita, ir jums Violeta. Sveiki visi, dar kartą labą vakarą. Miela Violeta, aš norėčiau, kad jūs pamojuotumėt ranką ir pasakytumėt, aš čia ir po ilgų komplikuotų susijungimų, kas yra visiškai normalu, mes galime bendrauti. Žiūrėdama mūsų šitus aiškinimus, kaip prisijungti, ką paspausti, kaip išjungti mikrofoną arba jį įjungti, aš prisiminiau vieną įdomų dalyką, vaikai. Dažnai sakoma, kad Violeta Palčinskaitė yra kelių kartų poetė. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad su jos eilėraščiais augo jūsų seneliai, aš esu taip pat močiutė. Tai tikrai gerai prisimenu, kaip kiekvieną vakarą einant miegoti, Lietuvos televizija rodydavo vaikučiams laidelę, kuri vadinosi Labanakt vaikučiams, ir ji prasidėdavo tokia dainele: kai mieste nemiega niekas, atkeliauja dėdė miegas. Tai štai šitų visiems puikiai pažįstamų eilučių autorė yra poetė Violeta Palčinskaitė, kuri šiandien susitinka su jumis. Jūsų tėveliai taip pat mokyklose, niekiek nebejoju, mokėsi jos poezijos, jos eilėraščių ir ne tik mokėsi, kad reikia, bet savo malonumui tikrai jums padeklamuotų vieną kitą eilutę. Na ir Violeta ir šiandien yra išgyvena tokį tikrai nemenką kūrybinį pakilimą. Leidžiamos knygos, visai neseniai pasirodė jos tokia poemėlė Šokių salė, mano supratimu puikiai įdomi, kurią galima ir susirežisuoti ir per kokį vakarėlį galbūt scenoje suvaidinti. Ir šiandien mes kalbėsime apie pačią naujausią knygą, labai gudrių pavadinimų, Bala nematė. Bet apie viską iš eilės ir aš noriu prašyti Violetos Palčinskaitės. Miela Violeta, gal jūs galėtumėte iš tų senų laikų, apie kuriuos mes taip kalbame, beje, jūsų pirmas rinkinys eilėraščių pasirodė tais pačiais metais, kai Gagarinas pakilo į kosmosą. Galite įsivaizduoti, va dabar, kai junginėjomės mes čia visas aparatūras, aš pagalvojau, kaip tai simboliška. Tai jūsų kūryba trunka tikrai dešimtmečius. Tai iš tų senesnių laikų, ar galėtumėt mums priminti kokių nors posmų, kuriuos seneliai, tėveliai puikiai moka, o vaikams galbūt jis nuskambės labai naujai? Taip, žinoma, štai aš ir esu.
Ir siunčiu jums visiems daug gerų linkėjimų ir labų dienų. Ir man labai smagu, kad jau su mano eilėraščiais išaugo netgi ne viena karta. Ir kai aš ateinu į susitikimus su vaikais, tai man yra labai smagu, kada juos atlydėję tėveliai ar mokytojai kartoja tiesiog mano šituos senus eilėraščius. Ir man labai smagu, kad tie eilėraščiai vis dar gyvi. Todėl pora, kur ir dabar manau, jeigu mūsų klauso tėveliai ar netgi seneliai, tai jie ko gero tas eilutes prisimintų. Taigi vienas iš tokių labai populiarių tais laikais buvo, kurį ir dabar vaikai mėgsta deklamuoti, tai yra morka. Beginėjau aš po smėlį, susilamdžiau sijonėlį. Vėjas garbanas išraitė, vos neplyšo kepuraitė. Užėjau pas rydikėlį, pailsėti valandėlę, jis vienintelis dar girdi, plakant gelsvą mano širdį. Na ir kažkada visų labai pamėgtas troleibusas. Rieda melsvas troleibusas. Troleibuso ilgas ūsas. Vienas ūsas, kitas ūsas, koks juokingas troleibusas. Na kągi, čia yra tie laikai, jūsų senelių, jūsų tėvelių laikai. Ir galbūt Violeta šitą eilėraštį troleibusui, apie troleibusą jūs parašėte tada, kada tie troleibusai atsirado Vilniuje ir buvo didžiulė naujiena. Violeta, aš noriu paklausti jūsų. Kai mes susitinkame su vaikais, pirmą kartą susitikimas vyksta virtualiu būdu, taip kaip dabar, kol mes čia jungiamės, išsijungiam, rašome klausimus raštu, bet jūs per savo gyvenimą ir savo kūrybinį gyvenimą esate turėjusi turbūt begalę tų susitikimų su vaikais. Labai dažnai vaikai klausia, ir turbūt mūsų auditorija šiandien irgi užduotų tą patį klausimą, kiekgi vaikiškų eilėraščių jūs esat parašiusi? Aš išduosiu jūsų tokį, na, juoką ar papokštavimą. Dažnai jūs sakote vaikui, o kaip tu manai, o kiek aš esu sukūrusi tų eilėraščių? Ir štai skaičiai būna 20, tai atrodo labai daug. Tai, Violeta, ar jūs esate bent maždaug suskaičiavusi, kiek tų eilėraščių per savo gyvenimą esate sukūrusi? Na, žinot, skaičiavusi nebuvau. Tik galvoju, kada vaikai man sako 20, 30, tai prie tų skaičių reiktų pridėti tokį poriebų nuliuką. O neskaičiuoju todėl, kadangi, na, nežinau, ką skaičiuot. Eilėraščius pradėjau rašyti vos ne vaikystėje. Toliau mokykloje. Jie buvo tokie, kaip man dabar atrodo, na, tikrai jau pernelyg tokie vaikiški, gal labai netobuli. Todėl galbūt ir neskaičiuoju, bet kad jų būtų tikrai su tais nuliukais, gal 300, gal net daugiau, tai manau, kad taip. Violeta, turbūt vaikams labai įdomu ir suaugusiems lygiai taip pat. Kaipgi atsiranda eilėraštį? Štai aš norėčiau paskaityti vieną eilėraštį iš jūsų knygos Eilėraščiai iš namų, kuri turėtų būti vaikams puikiai pažįstama, todėl kad dauguma šitų eilėraščių yra sugulę į vadovėlius ir juos mokyklose vaikai skaito. Bet vienas eilėraštis, kuris beje virto populiaria daina, kurią dainuoja bardas Vygantas Kazlauskas, kuris yra išdainavęs tikrai didelę dalį Violetos poezijos ir vaikams ir suaugusiems. Ir tada aš paprašysiu jūsų papasakoti, kaip šitas eilėraštis atsirado. Kas yra jo pagrindas? Kaip jisai koreliuoja, tai yra koks jo santykis su realybe, su tuo, kas iš tikrųjų galbūt gyvenime jums nutiko. Tai šitas eilėraštis vadinasi Išsiblaškėliai. Ir čia tiems, kuriems kartais sunku susirasti akinius, kai jie būna va čia ant nosies galiuko arba įplaukus įsekti. Taigi eilėraštis Violetos Palčinskaitės Išsiblaškėliai. Ir tada Violeta papasakos jo atsiradimo istoriją. Išsiblaškėlių šaly pasikliauti negali netgi savimi pačiu. Neišduosiu paslapčių,
ne pasaulio pabaiga. Pasakysiu tik kai ką. Vakar mokytoja mūsų taip skubėjo, net užduso. Įlėkė į kitą klasę, kitą užduotį užrašė, bet sušuko nelauktai: Dieve, čia ne tie vaikai. Nieko tokio, nieko blogo, ji vis tiek gerai mus moko. Tėtė kartą taip skubėjo, tik per plauką neišėjo su šlepetėm vietoj batų. Nemeluoju, Mikas matė. Jei neperspėtų laiku, būtų daug visiems juokų. Bet nereikia niekalbėti, jis visų šauniausias tėtė. O mama, ji irgi skuba, kepa blyną, verda sriubą, beklausydama žinių, ieško savo akinių, kurgi jie galėtų būti. Radom duoninės kamputį. Bet mama yra mama, net kai bara, mylima. Visko, visko pasitaiko šiais laikais, kai trūksta laiko. Štai toks, man atrodo, ir juokingas, ir išmintingas, ir gražus, ir smagus deklamuoti eilėraštis. Violeta, kaip jisai atėjo ir kaip jisai sugulė ant popieriaus? Papasakokit. Na, visi mes, manau, šiais laikais labiau išsiblaškę, negu galėtume būti. Aš ypatingai. Tačiau nutiko su manim kartą toks nuotykis, kad užėjau į savo mėgiamą kavinaitę atsigerti kavos. Ant kėdės atlašo užsimečiau kailinukus. Išgėriau, pasirodė per mažai, paprašiau, kad man dar atneštų kavos. Ir kol kava tauš, nutariau, palikus kavinaitės duris, šiek tiek paklajoti po prekybos centrą. Na, gal užtrukau 5, gal 10 minučių. Sugrįžau, atsisėdau, išgėriau savo kavą. Žiūriu, nėra mano kailinukų. Galvoju, na, nieko sau. Bet na ką padarysi, seniai buvo, gal jau reiktų ir kitus nusipirkti. Tada žiūriu, kad mano kailinukai ramiai guli prie kito stalelio, prie kitos kėdės atlošo. Tada man kažkaip nejauku pasidarė. Ir aš supratau, kad aš atsisėdau ne prie savo staliuko, išgėriau ne savo kavą ir labai labai išsigandau. Na, padavėja priėjusi mane nuramino, kad čia girdi sėdėjo užsieniečiai, jie jau išėjo, nieko čia baisaus nenutiko, bet man vis tiek buvo labai neramu. Sėdėjo svetimi žmonės, užsieniečiai, o gal jie sirgo, gal sirgo gripu, gal aš dabar užsikrėsiu. Na ir puoliau jau namo. Įsėdusi į troleibusą, man susiklostė tokios eilutės. Išsiblaškeliu šaly, pasikliauti negali netgi savimi pačiu. Na ir kai grįžau namo, tai nutariau, kad reikia jau ir toliau kažką parašyti apie tuos išsiblaškelius. Tai štai šitaip ir gimė Išsiblaškeliu šaly. Priminsiu, kad eilėraštis, kurio istorija taip papasakojo Violeta, yra rinkinyje Eilėraščiai iš namų. Po Eilėraščiai iš namų pasirodė Šokių salė. Tai yra eilėraščiai apie šokius, apie personažus, kurie nori šokti, gali šokti, negali šokti, ir pačią Šokių salę. Violeta, gal paskaitytumėt keletą eilėraščių, juo labiau, kad man atrodo, išskirtinumas šitos knygelės Šokių salė yra tas, kad čia veikia ne tik žvėris, gyvūnai, paukščiai, bet ir sienos, lubos ir pati Šokių salė čia yra veikėjas. Tai, Violeta, aš visada noriu jūsų paklausti, jūs labai turbūt mėgstate šokius, kad sukūrėte poemėlę ar eilėraščių rinkinį apie šokius. Na, šokius, žinoma, mėgstu, kasgi jų galėtų nemėgti. Ir štai kitas nuotykis su manim nutiko, kai vieną sykį ėjau per antakalnį
Ir vienas senyvas žmogus mane sustabdė ir sako, Violeta, kreipėsi vardu, ar jūs prisimenat, kaip jūs su manim šokot? Na, galvoju, čia tai nuotykis, gal jau žmogui visai kažkaip atmintis sušlubavo, sakau, žinot, ne, su jumis aš niekada nešokau. O žmogus taip ramiai, gražiai žiūri mane akis ir sako, šokot, šokot. Tada jums buvo 4 metukai. Ir šokot ant mano rankų. Todėl, kad jūsų tėvelis mokytojas, o mes kartu dirbom. Mokykloje buvo toks vakarėlis ir buvo šokiai. Visi šoko, mokytojai, mokiniai. Na, o jūsų, kadangi niekas neišvedė šokti, jūs labai kampe verkėt. Taigi aš paėmiau jūs ant rankų ir mes abu šoko. Na, žinoma, man buvo labai jautrus tie prisiminimai. Prisiminiau tėvą, prisiminiau tą mokyklą, kurioje tikrai buvau su tėvais, nes tėvai neturėjo kur manęs palikti, tai žinoma, visur su savim vedžiojasi. Na ir taip matyt tie kažkokie šokiai, ir mano jaunystės šokiai, ir mano studijų laikų šokiai. Ir pagaliau namuose visada buvo šokama. Buvo kažkokie vakarėliai tokie labai kuklus anais laikais, tačiau tėvų draugai mėgo linksmintis, taip labai gražiai linksmintis. Ir jie šokdavo. Tai gal dėl to, ne, gal ir ne dėl to, gimė ta šokių salė, kuri ta knyga man yra labai brangi ir aš manau, kad ji vaikams turėtų patikti. Todėl, kad ką aš pastebėjau, kad vaikai labai mėgsta tuos eilėraščius, kuriuos jie gali ne tik padeklamuoti, bet suvaidinti. Tai aš manau, kad šokių salė taip pat netyčia ir išėjo va tokia poemėlė, jau dabar sakyčiau, kurią galime ir suvaidinti, ir pašokti. Taigi pora eilėraščių. Kaip jau jums buvo pasakyta, kad toje knygoje yra ir šokiai, ir gyvūnėliai, kurie šoka, ir yra veikia kaip veikėjas pati šokių salė, o tai vadinasi, šokių salė turi ir lubas, ir sienas, ir grindis. Ir štai toks eilėraštis lubos, šokių salės lubos. Išmintingos senos lubos, nesvarbu, kad kampas lupas, viską mato, viską žino. Patys ir prisipažino, kai esi labai aukštai, tai kur kas geriau matai. Neseniai jos suskaičiavo, kas kada pasibučiavo šokio pabaigos nelaukia. 2 balandžiai, jie suaugia. Na ir dar apie sraigę. O sena močiutė sraigė namuose tvarkytis baigė ir išreiškė kuklų norą šokti seną rokenrolą. Susirūpinus galvoju, bet juk ji neturi kojų. Sraigė sako, ne, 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 viskas galima sapne. Na kągi, aš manau, kad tikrai susirasite šitą knygelę mokyklos bibliotekoje, kuri vadinasi Šokių salė, ir susitiksite su kitais personažais, o jų yra pačių įvairiausių, yra ir apsauginiai. Ir... Atsiprašau, biškutė avarija įvyko. Taip, kokia avarija? Sesė susidaužė savo galvą, bet čia jau personalus dalykas. Nieko tokio, ačiū, kad pranešiai, mes tęsėme savo pokalbį toliau. Ir Violeta, aš noriu dar grįžti prie jūsų pasakojimo apie tai, kad jūs švenčiate ne vieną gimtadienį per metus. O būna metų, kai to gimtadienio ir nešvenčiate apskritai. Ar galit paaiškinti jauniesiems mūsų bičiuliams, kurie susirinko čia taip gausiai mūsų paklausyti ir pasižiūrėti, kaip su tais jūsų gimtadieniais? Kodėl jūs kartais per metus švenčiate ir porą sykių, o kartais keletą metų apskritai gimtadienis jūsų neištinka? Na, išėjau. Kokia čia istorija? Kažkokį problemą atleiskit. Taip, Violeta. Na, aš pasakysiu taip. Man gimtadienis
kada išeina mano nauja knyga. Va tada aš tikrai labai nuoširdžiai švenčiu ir esu labai labai laiminga. Todėl aš savo gimtadienius perkeliau į knygų atsiradimo šventę. Ir man taip labiau patinka. Na tai tiek ir te galiu pasakyti. Tai, o be to, mano gimtadienių tada pasidaro kur kas mažiau. O tai kiekvienai moteriai labai patinka. Bet Violeta, jeigu mūsų klausytojai nueitų į mokyklos biblioteką arba įdėmiau pasižiūrėtų savo namų bibliotekos lentyną, tai tikrai rastų, kad tų jūsų knygų yra ne viena dešimtis. Ir jūsų dovana vaikams, vaikų tėvelėms ir senelėms yra tiesiog neįkainojama. Bet gal galėtumėte labai trumpai pasakyti tiems, kas abejoja, kad reikia skaityti poeziją, kad eilėraštis yra svarbus, kad jisai kažką gali. Ką gali eilėraštis ir kodėl verta išmokti vieną kitą posmą ir nešiotis juos tą posmą su savimi visą gyvenimą, nuo vaikystės iki pat brandžių dienų? Na, nežinau, ką gali eilėraštis, ką gali knyga, kiekviena knyga. Tai praturtina žmogų. Ir kuo jis bebūtų ateityje, kada jis yra literatūros mylėtojas, o literatūra, eilėraštis, visų pirma, lavina fantaziją. Ir kas tu bebūtum ateityje, kokią profesiją tu be pasirinktum, tai fantazija, išmonė, svajonė tau visada tik padeda. Ir gal net nereikia per jėgą ten kažką būtinai mokytis mintinai. Tiesiog jeigu yra tokie posmai, kurie savaime įstringa ir tu juos nešiojasi, tai yra puiku. Ir netgi jeigu tu mintinai jų nemoki, bet tu juos prisimeni, tu prisimeni tą laiką, kai jie tau rūpėjo. Ir va ta atmosfera, ta svajonė, ta nuotaika, juk visada lieka su tavimi. Puiku. Na, o dabar aš visų mūsų klausančių vardų norėčiau pasveikinti jūsų dar vienu gimtadieniu. Bala nematė. Ką tik išėjusi nauja jūsų knyga, kuri dovanoja jums dar vieną gimtadienį. Bet Violeta, yra bėda su šita knyga, todėl kad visi skaito pavadinimą ir nesupranta, kas tai yra, ką tai reiškia, ko nematė Bala. Ar Bala neregėjo, o gal Bala kaip tik labai daug mato. Ar jūs galite paaiškinti šitą pavadinimą ir iš ko susideda šita knyga? Juk ne vien tik tai Bala nematė, čia daugybė frazių, kurios iš pirmo žvilgsnio sunkiai suprantamos ir jas reikia tarsi atrakinti. Taigi, Bala nematė, iššifruokite šitą pavadinimą. Na, turbūt geriausi sumanimai ir gimsta netikėtai. Neplanuotai, netyčia, staiga. Ir aš nežinau, kiek dabar šiuolaikinėje kalboje šita frazė egzistuoja tarp kalbančių, bet manau, kad egzistuoja vis dėlto. O aš staiga vieną dieną prisiminiau, kaip mano močiutė, kepdama blinus svečiams ir netgi savo šeimai, prisvilindavo kokį blyną, labai susielodavo, pergyvendavo. O po to linksmai nusiteikusi, taip postelėdavo ranką ir sakydavo, a, Bala nematė. Tai reiškia, kad, na, nieko tokio. Bus gerai ir taip, kaip yra. Ir tiek man šita Bala įstrigo, staiga atkeliavusi iš senų laikų į mano sąmonę, kad aš pradėjau į tą frazę, bandžiau pažvelgti vaiko akimis. Bala, na gerai, kieme yra balos. Ko ta Bala nematė? Kodėl jai reikia nematyti? Gal reikia nematyti išdykusių vaikų? O gal ta Bala viską mato? O kaip jinai mato? Na, ne akla, tai ir mato. Ir tiek aš pradėjau fantazuoti su ta Bala, kol, kaip aš sakau, pati neapsitaškiau toje baloje iki ausų ir gimė eilėraštis. Na, o kadangi gimė vienas eilėraštis, tai aš pradėjau domėtis, iš naujo domėtis, nes kažkada visą tai mes mokėmės universitete, turėjau nuostabų
dėstytoja Donata Sauka, pradėjau gilintis į patarles, į priežodžius, į tą nuostabų mūsų liaudies turtą, kuris dažnai yra ir pamirštamas, arba neįsisąmoninamas, arba mažai kalboje vartojamas. O tai iš tiesų yra tokie lobiai, kad man kilo idėja nuo tos balos visą knygelę parašyti. Bet iš tokių posakių, tačiau aš jau ją rašiau ne kaip mokslininkė kokia būčiau, ne kaip toks susipratęs suaugęs žmogus, o tiesiog vaiko akimis. Galėtumėte paskaityti mums vieną eilėraštį, nebūtinai Bala nematė, kokiu nors kitų pavadinimu? Taip, pabandysiu. Gal moki žodį, žinai kelią. Yra toksai priežodis. Moki žodį, žinai kelią. Mes atvykom į Paryžių. Gidė tarė, tuoj sugrįšiu. Kai negrįžo į toliau, aš už kampo nuėjau. Tiek grožybių ten išvydau. Tol ėjau, kol pasiklydau. Bet prisiminiau dainelę. Moki žodį, žinai kelią. Sustabdžiau garbingą ponę. Ir kreipiaus labai maloniai. Pasakiau, pardon, madam, gal pagelbėtumėt man? Kaip surasti triumfo arką? Ten manęs kraštiečiai verkia. Taip, mirsi, jau supratau, jau iš tolo ją matau. Tad esu saugus dabar. Ačiū ir au revoir. Na kągi, man atrodo, tikrai nusišypsosite paskaitę šias eilutes ir pamatę Simono Kvinto iliustracijas. Nes knygelė tikrai ne visai tradiciškai iliustruota. Paprastai Violetos knygas, kurių yra tikrai daug ir jas yra iliustravę skirtingos dailininkės, jos yra tapę vaikų literatūros klasika, jos buvo mažiau švelniai pasakius chuliganiškos. Ir aš šitą klausimą ir apie dailininką kalbą pradedu todėl, kad mes gavome pirmą klausimą iš mūsų klausytojų. Ir tas klausimas yra toks. Ar jūs papasakojate dailininkui, kaip turi atrodyti iliustracija, ar leidžiate veikti jam pačiam? Tai, Violeta, prašysiu atsakyti jūsų į šitą klausimą. Na ne, jokių būdų ne. Tuo ir įdomios yra knygos, kad autorius rašo taip, kaip jis supranta, taip, kaip jis mato, jis turi savo viziją, o dailininkas iliustruojantis papildo autorių ir todėl išeina knygelė tokia, na, turtinga savo idėjomis, savo spalvomis, savo užmanimu. Ir va čia ir yra dažnai knygos paslaptis, kad dailininkas ją pamato savaip, kitaip ir susijungia su autoriaus fantazija, parodo, nu, va, tokį meno kūrinį. Violeta, aš dar grįžtu prie rinkinio Bala nematė, kur yra per 20 puikių eilėraščių ir vienas iš jų yra išskirtinis tikrai ne todėl, kad jisai trumpesnis nei kiti. Man atrodo, tas trumpumas jo yra ypatybė, išskirtinumas ir labai brangintina savybė, nes man regis, jūs vaikams padovanojate skaičiuotę. O skaičiuotė yra puikus dalykas, jeigu vaikams patinka, gali šokinėdamas per balas, arba bėgdamas, arba nežinau ką dar darydamas, visą laiką savo panosimi skaičiuoti. Tai eilėraščio pavadinimas, kas tėvų neklauso, valgo duoną sausą, jis yra trumputėlis, bet aš manau, kad taip smagu jį deklamuojant keliauti kažkur, juo labiau, kad tikiuosi, kad vis didesnių galimybių mes turėsime kažkur išeiti. Violeta, ar galėtumėt paskaityti šitą eilėraštį, kas tėvų neklauso, valgo duoną sausą, ir įsivaizduoti, kad tai yra vaikų pamėgta skaičiuotė?
Na, labai daug galvojau ties tuo pasakymu. Iš pradžių galvojau, kad reikia kažkokį tai ilgesnį eilėraštį parašyti, kažką tokio labai gudraus. O po to supykau, man nelabai sekėsi ir pagalvojau, vaikai, kada žaidžia kieme, jie dabar vartoja daug svetimybių, daug anglų kalbos žodžių, kurių jie netgi nesupranta. O kieme, kiemo žaidimam visada va, tokių skaičiuočių visais laikais labai reikėjo. Ir netyčia man va, gimė tokia, tarsi aš galvoju, kad tai galėtų būti skaičiuotė. Kas tėvų neklauso, valgo duoną sausą. Jei tėvelių neklausai, valgyk be medaus sausai. Na kągi, Violeta, aš norėčiau dar pasakyti jums, priminti, pagerbti jūs už jūsų literatūrinę nuojautą, atrenkant šitas patarles ir priežodžius, nes tai, ką mes čia turime šioje knygoje, yra patarlės ir priežodžiai, tik tai jūs juos kūrybiškai perkūrėte. Bala nematė, jūs pati papasakojote prieš mūsų laidą, prieš mūsų transliaciją vertinimą. Tai yra visiškai lietuviškas unikalus pasakymas, priežodis. Jokia kita tauta nesako, kad bala mato, nemato, supranta, nesupranta. Kaip jums pavyko atrinkti iš viso šito lobyno tokius, na, lietuviškus unikalius pasakymus? Nes juk mes turime priminti, kad net apie lietaus nusakymą skirtingos tautos vartoja absoliučiai skirtingus dalykus. Tarkim, britai sako, lyja šunimis ir katėmis, mes sakome pila kaip iš kibiro. Tai ar jums užtruko šitas ir ar buvo svarbus tas kriterijus, kad tai būtų tikrai lietuviška, tikrai, na, unikalu, drįstu sakyti? Na, čia toks klausimas sudėtingas, ta prasme, kad daugelį šitų patarlių priežodžių nebūtinai yra tikrai autentiški lietuviški. Nes jeigu taip giliau pasiktystume, daugelis jų yra tokie klajojantis, jų yra kitose tautose, kitose kalbose. Identiškų, panašių arba skirtingų. Ir kartais turbūt yra, jau čia mokslininkų reikia, sunku atsekti, kur ta jų prigimtinė tėvynė. Tačiau aš ėmiau tuos pasakymus, kurie galbūt vis tiek labiau šiuolaikiniam vaikui yra žinomi. Kad tai būtų, kad tai nebūtų visai svetima. Todėl va tokius ir rinkausi. Pro vieną ausį įėjo, pro kitą išėjo, neik su velniu oboliauti. Na, va tokius panašius. Ir kadangi tai yra 23 tie eilėraščiai, tai reikėjo pagalvoti, bet nebuvo labai sunku. Ar galėtumėt, Violeta, paskaityti, kas ten per vieną ausį įėjo ir kas per kitą išėjo? Taip, būtinai. Taigi, pro vieną įėjo, pro kitą išėjo. Gal sapnas, gal aidas, gal valkata vėjas. Atėjo, išėjo, kaip koks traukinys. Sakau, ar ne kvailas toksai sakinys? Bet šaukia mama, visada nerimauja. Atšals tavo pietus, neruošiu iš naujo. Šaukiu ir šaukiu, gal 10-ąjį kartą. Nenori, nereikia, tad stengtis neverta. Patikinau ją, kad išties negirdėjau. Pro vieną įėjo, pro kitą išėjo. Nematomas tas. Jau dabar suprantu, kaip ragana, kur nepalieka pėdų. Todėl problema gali būti rimta. Laiku sulaikyt tą nematomą tą. Klausyk ir išgirsk, jei nenori bėdų. Žinau, ką sakau, nes likau be pietų. Na kągi, aš labai trumpai norėčiau priminti, kokios patarlės yra knygoje Bala nematė. Jos pavadinimą jau, man atrodo, mes išsiaiškinome. Taigi, juokiasi puodas, verkia duonelė, kas tėvų neklauso, valgo duoną sausą,
pūsti į vieną dūdą. Ar visi žinome, ką tas reiškia? Varnas varnui, melo trumpos kojos, neik su velniu obuoliauti. Nemeski kelio dėl ta kelio. Pro vieną ausį įėjo, pro kitą išėjo. Kas? Bala nematė, tylėjimas auksas, ką pasėsi, tą ir pjausi. Savo kaime pranašų nebūsi. Moki žodį, žinai, kelią. Gerai, negerai, svetur nenamai. Nėra dūmų be ugnies. Niekas duobės kitam pats įkrisi. Bijai vilko, neik į mišką. Kalk geležį, kol karšta, ruošk roges vasarą. Žmogus be mokslo, kaip namai be langų. Ir negirk dienos be vakaro. Štai tokias patarlės ir priežodžius rasite šioje knygoje. Ir net nebejoju, kad, kaip Violeta dabar prisipažino, tikrai nenurodinėja dailininkui, kaip piešti. Tai knygos Bala nematė dailininkas Simonas Kvintas, jaunesnės kartos kūrėjas, tikrai turėjo visišką kūrybinę laisvę ir ten prislėpė visokių paslapčių tarp puslapių. Tai vaikai, tikrai linkiu jums atsiversti šią knygą ir pabandyti surasti, pavyzdžiui, tokius dalykus, kaip kiekvieną iliustraciją Simonas pažymėja savo inicialais, bet jie labai netikėtose vietose. Tai pabandykite tuose piešiniuose atrasti SK. Ir viename iš eilėraščių, ir nesakysiu, kuriame knygos puslapyje, net Simonas Kvintas prisipažįsta Violetai meilėje parašęs V plus S lygų Bala nematė. Tai žodžiu, knyga tikrai pilna šviesos, tokio šviesaus šypsnio ir kartu su nemenku filosofiniu pagrindu, nes kai kurios patarlės ir priežodžiai tikrai atėjo į lietuvių kalbą dar nuo antikos laikų, nuo seniausių laikų, per daugybę amžių modifikavosi. Ir jie slepia šitie trumpučiai priežodžiai savyje didelę išmintį. Tik labai labai būkite atsargus, labai svarbu tiksliai žinoti, kągi reiškia tas posakis. Ir kartais Bala nematė pasakymas gali būti netgi pavojingas. Tai kontekstas labai labai svarbus, išmanimas, ką reiškia iš tikrųjų ta frazė, taip pat labai labai svarbus. Na ir kadangi mūsų pamoka jau kaip ir eina į pabaigą, mėla Violeta, paskutinis mano klausimas ir lauksime, primenu, kad jūs galite rašyti savo klausimus raštu. Mes jau kartojame, kad kelios kartos deklamuoja jūsų eilėraščius, mokosi, skaito juos mokykloje. Galbūt išsineša per visą gyvenimą, tas jūsų ir seniau leistas puikias knygas vežasi į bet kokią šalį, kurią juos nubloškė likimas, esate pasakojusi tikrai ne vieną tokią graudžią įdomią istoriją. Bet mano klausimas vis dėlto toks, ar keičiasi tos kartos, ar vaikai gimė tais metais, kai Gagarinas pakilo į kosmosą, mums tai dabar atrodo kažkokia gūdi senovė. Ir šiuolaikiniai vaikai, jie tokie patys. Na, ką aš galėčiau pasakyti, žinome, mes visi keičiamės. Ir vaikai pasikeitė, ir mes pasikeitėm, o tuo pačiu metu mes vis dar tokie patys. Mes ieškom šilumos, žmogiško artumo, tėvelių dėmesio, gerumo. Kartais tai išvirsta į kažkokius karčius žodžius. Dėl to, kad kažko reikia, ko mums trūksta. Ir tai yra toks tarsi vidinis protestas vaiko. Mes irgi tokie vaikystėje būdavo. Bet, sakykime, prieš kelias dešimtis metų, jeigu kas man būtų pasakęs, kad aš parašysiu eilėraštį išmanusis telefonas, aš visada nebūčiau patikėjus. Nes tuo metu aš net nežinau, aš turbūt pati dar neturėjau to telefono. Ir staiga, vat, ką reiškia tas išmanus telefonas mūsų pasikeistusiais laikais. Tai reiškia, kad kartais tai yra vienintelė priemonė vaikui susitikti su emigravusiais tėveliais, uždarbiaujančiais užsienį. Ir tai jau įgyja visiškai kitą prasme, tas mūsų laikmetis. Taigi nori, nenori, ašgi nespecialiai sėdėjau ir galvojau, ką čia dabar tokio labai šiuolaikiško sukurpti. Tai atėjo natūraliai. Taip kad, bet
aš vis tiek tikiu, kad mes ir pasikeitę, ir mes, ir mūsų skaitytojas, kažkur širdies gilumoj esame tie patys. Na, Violeta, liko daug kas dar neaptarta. Aš labai trumpai priminsiu, kad jūsų eilėraščiai nepaprastai muzikalūs, galbūt taip ta priežastis, kodėl jie labai dažnai virsta dainomis ir labai dažnai girdėdami skambant dainą tokiais įsimintinais, patraukliais žodžiais, mes net nežinome, kad tai jūsų tekstas. Tai kągi, ačiū už tai, kad net kartais nepasakius, kad tai Violetos Palčinskaitės žodžiai, mes juos girdime, jie mus džiugina. Bet Violeta, turbūt pritarsite mano teiginiu ir prašymui paskaityti eilėraštį, kuris visiškai atsparus laikui. Ir matyt, yra kūryba tikrai verta ir tikrai tikra tada, kada laikas jos visiškai neveikia. Ir kai eilėraštis galioja, jeigu taip galima pasakyti, kaip besikeistų kartos, koks nerimas ir kokios negandos mus išorinė bei ištiktų. Tai ar galėtumėt mus apdovanoti tokiu eilėraščiu? Na, nežinau, ar jis jau visai toks. Tai savo metu tai buvo tarsi eilėraštis išaugimui. Tuo metu gal jis net ir nebuvo labai populiarus, bet kažkaip jis dabar tapo populiarus, o gal dėl to, kad dabar jau jis skaito suaugę. O jis skamba taip. O per naktį nuo balkono dingo aitvaras pernykštis. Išsirito iš kokono margaspalvė peteliškė. Rodos nieko neįvyko, tik liūtis nuplovė kiemą. Tik atvertų žalią knygą, saulė žaidė visą dieną. Tik į vakarą aikštingai ėmė suktis pienės pūkas. Tik aukštoj žoliai pradingo mūsų margas vėdinukas. Tik lašėjo tyliai laikas ir nelaukė, ir nelaukė. Tik išėjo mažas vaikas ir sugrįžo, jau suaugęs. Na kągi, mūsų laikas nepastebimai priartėjo prie pabaigos ir aš nuoširdžiausiai dėkoju jums, Violeta Palčinskaitė, už tai, ką jūs esate padovanojusi, kaip mes jau sutarėme visoms kartoms, senelėms, tėvams, vaikams. Linkiu visiems sugrįžti suaugusiais, išeiti vaikais, sugrįžti suaugusiais ir būti kiek įmanoma laimingais, šviesiais žmonėm ir lemiamų momentų, kada norėsite patirsite kažkokį išbandymą arba, na, ištiks kažkokią negandą, galbūt vietoje ir laiku ir su šypsena pasakyti, bala nematė. Ačiū, iki pasimatymo. Visą gerą. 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 Ačiū Jums, visą geriausią.